esam gimnazija Viduklės. Turime geros mokyklos vardą. Ir ne veltui šiandien jums sakom. Tikrai ne paskutinį kartą, kad... Nauja biblioteka, mums lyg antri namai. Ten susikaupti sekasi visai neblogai. Skaitom, bendraujam ir žaidžiam Minecraft. Bibliotekininkim kalbam apie landšaftą. Prie gimnazijos kiemelį specialiai mums sukurt. Te vaikų pamatysi, žaidimams jis sukurt. Atrasi ten datų, jos Lietuvai svarbiausia. Mes turime įprasmint, mūsų kraštas gražiausias. O dar skambutį kietą turim mes. John Cena! Dieną naujieną mums praneš. Nepravirkdo mūsų jokie anijonai. Po pamokos mes išėjom kaip čempionai. O kai būnam pavargę po visų sunkių darbų, valgykla pasiūlo daug nemokamų sriubų. Stadione turime mes visokių veiklų. Ten galime sportuoti net vasaros metu. Bėgimas ir fulė, ratai ir pritūkė. Geros mes formos, susirinkit savo šmutkės. Skirtingai priėmam kitus, ypač žinomus svečius. Profesorius Mažylis ir teta Beta. Paramedikai Bartuševičius ir mano mama. Ir mano mama. Pasakoj, koks yra gyvenimas išties. Kaip aplenkti baimę ir ranką išties. Ekskursijos projektai mes keliaujame dažnai. Pas turkus ir trakus mums visai nesvarbu. Svarbu autobuse sėdėti kartu, sėdėti kartu. Turim puikią gimnę mes. Bet tu jau tai žinai. Žvaigždžių kelis įves. Pavydės net Kazlauskai.